Andželika. Neseniai gavau klausimą, rodė, siūlė mainus. Tai reiškia, už būtą siūlė kitą būtą. Tai vat klausimas man toks, ar teko tau susidurti su tokia situacija? Taip, žinok, man teko, kaip tik čia viskas įvyko visai neseniai, man atrodo praeitą savaitę. Tai situacija buvo neeilinė, tiesą pasakius. Buvo taip, kad mes buvom pastrigę su vieno namo pardavimu jau pakankamai ilgą laiką. Ten buvo savo niuansų, visa kita. Galų gale atėjo pas mus pirkėjai, viskas kaip ir tvarkoj. Jie sako, mes savo, jeigu ką būtų, statysime pardavimą ir galėsim tada už tos pinigus nupirkti jūsų namą ir viskas. Galvoju, nu gerai, super, kodėl ne, mes palauksime. Ir kažkaip jie vaikšto, žiūri tą namą, moteris sako, o jeigu mes su jumis apsikeisim, tarkim, mums jūs atiduodat šį namą, o mes jums savo būtą perrašom, sako, nu ir damokam, kiek ten reikės. Aš tokia galvoju, nu ką, žinau, gal nelabai, gal pardavėjas sakys tikrai ne. O esmė tokia, kad pardavėjų kaip tik reikėjo būto, nes gyventų jo mama, pagyvenusi moteris, jie name tiesiog sunku jau tvarkytis pačiai, nu, suprantat, kas yra su namu, tai vis dėlto yra nebūtas, kurio yra paprasčiau. Aš sakau, aš galiu pasiūlyti, bet nieko negarantuoju. Nu ir kažkaip pasiūliau, aš tam pardavėjai, sako, ką žinau, sako, nuvažiuojam pažiūrėti tą būtą. Nu gerai, važiuojam. Nuvažiavom mes į tą būtą. Žinok, koks geras būtas. Viduj, taip, jam reikia remonto, ne tokio jau kritinio, bet reikia. Bet būtas šiaip bendrai geram pastate, namas renovuotas. Kaštai buvo už elektrą ir už elektrą už šildymą, už patį šalčiausią mėnesį, man atrodo, vasaris pas mus buvo toks, 25 eurai. Čia senos statybos namas, čia yra tiesiog, čia centai yra, čia kapeikos yra. Elektra ten irgi kažkaip ten, nedaug prisukdavo visą kitą. Ir kaina visai buvo gera. Žiūrim, blemba, labai geras variantas. Mano pardavėjas sako, aš noriu, keičiamės. Nu ir ką, galvoju, ką daryti toliau, kur kreiptis. Na, aišku, kaip visada pasikreipiau į notarą, tiksliau teisininkę, kuri dirba su notaru. Negaliu dėja vardinti jos, bet manau, kad jinai žiūri mus ir supras, linkėjimai. Tai va, iš karto pakomentavo, pasakė, kad anksčiau tai buvo labai populiari praktika. Mainų sutartys, dabar jau kažkaip nebe. Rečiau dabar. Rečiau, daug rečiau, tai sako, seniai neturėjau. Tai va, atsiuntė jinai man tą mainų sutartį, perskaičiau, iš tikro nėra ten nieko sudėtingo, tiesiog, kad pavyzdžiui, šalis A ir šalis B apsikeičia, bet tarkim, ar šalis B turi šaliai A dar sumokėti tam tikrą pinigų sumą, kad būtų nebūtų to skirtumo, kad būtų lygiavertiškai viskas, kas, manau, yra sąžininga. Taip, jeigu namas kainuoja 200, o būtas 100, nu tai tu negali apsikeiti 100 ant 200, tai tada damoka ir viskas. Turi damokėti, tai visiškai teisingai, tai taip ir gavosi pas mus čionais. Kuo man patiko šis sandoris? Mums daug ko nereikėjo daryti. Pavyzdžiui, nereikėjo gauti šio namo energinio naudingumo sertifikato. Nors kai būna pardavimas, dabar netgi būtų, man atrodo, jis jau yra reikalingas, tai ir namo reikalingas, kai mainų sutartis ne. Žmonės sutaupė realiai apie 300 eurų, plus minus. Tada dėl tos pačios paskolos, jeigu reikėtų, pavyzdžiui, paskolą pirkti, čia įsivaizduojat, pirkėjai mokėtų ir už tą vertinimą, visą kitą. O kaip kainą nustatė gerai? Vertinimą darė ar ne? Ne, mes vertinimo nedarėm, čia buvo kaip susitarimo reikalas, bet vis tiek prieš tai žmonės kreipėsi į kitą brokerį ir tas brokeris padarė tą vertinimą, jam pasakė, žiūrėk, galima gauti tiek ir tiek už būtą. Tai pasakė klientai, kad mes norim, pavyzdžiui, X sumą gauti. Pardavėjas sako, kad jeigu jūs man sumokėsite tą papildomą ant viršaus, tarkim, 20 000, man tinka. Ir pas mus taip ir gavosi. Tikrai buvo viskas gražiai užfiksuota, oficialiai ir ta kaina buvo nustatyta, aišku, nevertintojo pagalba, bet vis dėlto. Tai va, tai visos šalis liko patenkintos. Aišku, vienintelis dalykas, kad pakankamai brangiai kainavo įforminti, nes čia gaunasi, kad yra 2 sandoriai viename. Tugi formini ir vieno ar kito namo, ta prasme, objekto mainus. Tai va, tas kainavo brangiau, bet sutaupė kitose vietose. Tai va, tai dabar jau visi pasikeitė, išsikraustė, laimingi visi liko, aš labai už juos džiaugiuosi. Tai va, tai prašau, būna tokios situacijos, tai va, galima tikrai apsikeisti, tik dabar ne visi nori tai padaryti. Matai, ne visada būna, kad tinka. Jo, tiesiog grinai dėl to. Pasisekė, kad tiko tas būtas. Įsivaizduok, jeigu jisai gal jau galima ir skelbimą rašyti, tinka mainai. Tik, surask, kad
tie norėtų pirkti tą Taip. namą ir turi vat, kažką kitą. Taip, O jeigu netiktų būtas, tai greičiausiai nesueitų taip. taip, taip. Bet jeigu vat, tiko, čia tiesiog sėkmės atvejis pas tave pasisekė vat, abiem pusėm, kad tiko ir sklandžiai viskas praėjo, tu palydėjai viską ir turi Taip. patirties. Bet tas pardavimas yra kartais ne tik apie tą įdėtą darbą, bet ir apie sėkmę. Taip. Žinot, kas ką besakytų, galbūt aš tokiu būdu ir mūsų tą darbą kažkiek, tai, kaip čia pasakyti, pamažinsiu, galim tai pasakyti, bet sėkmė turi labai labai didelę reikšmę kartais va tokiuose reikaluose. Todėl jeigu jūs turite klausimų apie mainus, pavyzdžiui, gali drąsiai kreiptis, tikrai dirbam su su skirtingais atvejais, sakyčiau, tai kreipkite į Silviją, į mane. Tai va, turtas 365 kontaktai yra aprašyme, tikrai drąsiai rašykite ir kreipkitės.